Šauni, šlovinga, triukšminga, garbinanti Dievą bažnyčia. Nes bažnyčia kitokia ir negali būti. Pirmiausia, jinai garbina savo viešpatį karalių ir gelbėtoją Jėzų Kristų. Ir mes šiandieną turėsim duonos laužymą ir švęsime tai, kas įsakyta mums švęsti per amžius. Šitą šventę mes švęsime per amžius. Tai yra mūsų viešpatės vakarienė. Ir jinai turi savo tvarką, savo papročius, bet mes, tie papročiai tarsi yra perkelti į bažnyčią. Ir tai, ką mes darom bažnyčiai, tai pirmiausia, mes pagarbinam savo viešpatį tam, kad būtume apšviesti, tam, kad suprastume, kur mes esame, kas mes esame. Toliau yra pamokymas, eina mokymas. Jėzus mokė savo mokymus ir paliko. Taip. Ir toliau eina sandoros priminimas, trečioji taurė. Tai mūsų Kristaus paliktas sandoros. Sandora, kuri pripildė viską ir krikščionybė, jinai remiasi naująją sandorą. Tai va, ir mes pradėsim nuo pirmos dalies, nuo pasišventimo. Žodis mus pašventina ir priartina mums ta diena, kiekviena diena yra išgelbėjimo diena. Ir todėl tas žodis, kurį mes šiandien girdėsime, tą, kurį mes skaitysime patys, ir girdėsime iš pamokslininko, jis mums duos tą duoną, kurią mes maitinamės ir prašome. Viešpatie, duok mums duonos kasdieninės, nes Jėzus yra duona, jo žodis yra duona. Amen. Taigi, patarlių 30 skyrius. Žodžiai Agūro, Jakės sūnaus. Taip jis kalbėjo Itieliui, pačiam Itieliui ir Ukalui. Aš suprantu mažiau negu kiti ir neturiu žmogiško supratimo. Aš nesimokiau išminties ir neturiu šventojo pažinimo. Kas užžengė į dangų ir nusileido? Kas sulaikė vėją savo rankomis? Kas įvyniojo vandenis į drabužį? Kas nustatė žemės ribas? O vardu jis ir jo sūnus. Ar žinai? Klausimas mums visiems. Ar žinai tu šiandien, kas tai yra? Toliau 5 eilutė sako, kiekvienas Dievo žodis yra tyras. Jis yra skydas tiems, kurie juo pasitikė. Nieko nepridėk prie jo žodžio, kad jis neapkaltintų tavęs ir neliktų melagis. 2 dalykų, prašau, neužgink man jų pirma, negu mirsiu. Pašalink nuo manęs tuštybę ir melą. Neduok man turtų nei skurdo. Maitink mane tuo, ko man reikia. Kad pasisotinės neišsiginčiau tavęs ir nesakyčiau, kas yra viešpats. Arba nuskurdęs nevokčiau ir be reikalo neminėčiau Dievo vardo. Amen. Neskūsk tarno jo šeimininkui, kad jis nekeiktų tavęs ir tu neliktum kaltas. Yra karta, kuri keikia tėvą ir nelaimina motinos. Karta, kuri laiko save švaria, bet nenusiplauna savo purvo. Karta, kurios išdidus žvilgsnis ir pakeltos blakstienos. Karta, kurios dantys yra kardai ir peiliai. Kartais jis suryja vargšus krašte ir beturčius tarp žmonių. Siurbėlė turi 2 dukteris, kurios šaukia, duok, duok. Savo akimis mačiau. 3 dalykai yra nepasotinami, o 4 niekada nesako užtenka. Tai mirusiųjų buveinė, nevaisingos įsčios, žemė, kuri sugeria vandenį ir ugnis jį nesako užtenka.
akis, kurios tyčiojasi iš tėvo ir niekina paklusnumo motinai. Iškapos varnai slėnyje ir suės erelio jaunikliai. Viešpatie, mes dėkojame už šitą žodį, kuris kaip niekada kalba aštriai ir labai tiesiai į mūsų pačią natūraliausią žmogišką prigimtį. Dėkojam Viešpatie, kad tu esi teisus, teisingas ir tu neleisi įsiviešpatauti melui tavo bažnyčioje, tavo Kristaus kūne, nes tas žodis jis kartu apšviečia, pašventina, nuvalo, nuplauna ir iš tiesų ateina viešpaties baimė. Viešpaties baimė ir mes drebėme Dieve prieš tave ir tavo žodį, nes tu esi visagalis Dievas ir vertas visos garbės ir visos šlovės. Meldžiame Viešpatie, kad mūsų širdis, Dieve, būtų šiandien pripildytos tavęs, iš tavo malonės saiko, iš tavo taurės, Viešpatie, Jėzus Kristaus vardu. Haleliuja. Haleliuja. Šlovinam tave, Viešpatie. Niekas neprilygsta tau, o mano Viešpatie. Niekas neprilygsta tau, šlovingas tu esi. Niekas neprilygsta tau, o mano Viešpatie. Niekas neprilygsta tau, šlovingas tu esi. Tu mano Viešpats karalius ir mano jėga. Tu sėdi soste per amžius, aš garbinu tave. Tu mano Viešpats karalius ir mano jėga. Tu sėdi soste per amžius, aš garbinu tave. Niekas neprilygsta tau, o mano Viešpatie.
Jėzau tau vienam. Mano Dieve, tau dėkosiu kasdieną, šauksiu kaip prieš tave, mano Dieve, savo širdį tau atversiu plačiai, Jėzau tu karališčionai. Jėzau, Jėzau, myliu tave, Jėzau, Jėzau, tau šlovė visa, Jėzau, Jėzau, myliu tave, Jėzau, Jėzau, tau šlovė visa, Dovanoji man tu gyvenimo džiaugsmą, dovanoji man tu meilės pilnatvę, dovanoji man tu savo ramybę, ačiū Jėzau tau vienam. Mano Dieve, tau dėkosiu kasdieną, šauksiu kaip prieš tave, mano Dieve, savo širdį tau atversiu plačiai, Jėzau tu karališčionai. Nežiūrėti bet kokias situacijas viešas. Tai yra nepaaiškinamas. Halleluja. Aš eisiu pro vartus su dėkojimu širdį ir į kiemus jos gyrus giesmėmis. Aš žinau, kad ši diena viešpaties man duota, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Aš eisiu pro vartus su dėkojimu širdį ir į kiemus jos gyrus giesmėmis. Aš žinau, kad ši diena viešpaties man duota, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Viešpats geras man,
ir į kiemus jos skyriaus giesmės. Aš žinau, kad ši diena viešpaties man duota, aš džiaugsiu, nes viešpats geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiaugsiu, nes viešpats geras man, geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiaugsiu, nes viešpats geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiaugsiu, nes viešpats geras man, geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiaugsiu, nes viešpats geras man. Aš eisiu pro vartus su dėkojimu širdį ir į kiemus jos skyriaus giesmės. Aš žinau, kad ši diena viešpaties man duota, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man, geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man, geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man, geras man. Viešpats geras man, viešpats geras man, aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Aš džiūgausiu, nes viešpats geras man. Dievo karalystė prisiartina. Amen. Ramybė, teisumas ir džiaugsmas šventoje dvasioje. Haleliuja. Dėkojam tau šventasis. Haleliuja. Gloria, gloria, Ave
Dėkojame tau viešpatė, dėkojame tau brangus mūsų Dieve iš tikrųjų už šitą rytą. Dėkojame tau Dieve, būk pagarbintas viešpatė mūsų širdise, mūsų gyvenimuose, būk pagarbintas riešėje viešpatė. Iš tikrųjų mes statom savo širdžių alkorą tau viešpatė, kad tau patiktų tas kvapas, tas dūmas viešpatė. Iš tikrųjų dėkojame tau už viską, ką tu darai mūsų gyvenimuose. Dėkojame tau, kad tu atsiuntei savo sūnų Jėzų Kristų į mūsų gyvenimą viešpatė, kad mes iš tikrųjų turėtumėm tą viltį, turėtumėm tą prieimą pas tave viešpatė, turėtumėm ateimą, būtumėm išteisinti, nuteisinti, turėtumėm tavo teisumą viešpatė. Dėkojame tau iš visos širdies Dieve. Palaimink šitą žodį viešpatė, kurį tu davėjai viešpatė. Palaimink savo buvimu viešpatė, savo žodžiu viešpatė, Jėzaus Kristaus vardu. Ačiū tau už viską, ką tu darai, Jėzaus vardu. Amen. Girdisi? Girdisi dabar? Girdisi. O, ačiū tau. Gerai. Gerai, brangiai, taip, girdisi. Jo, šnekėk. Gerai, techniniai nesklandumai, bet ne, viskas gerai. Gerai, brangiai, tai šiandien kalbėsiu tokia tema, jis mane biškį permuša, bet ką darysi. Gerai, labai svarbia tema, aš galvoju, kad mes visi užduodam tą klausimą, bent jau vieną kartą savo gyvenimą, tai tikrai. O tas klausimas yra toks. Viešpatie, pas ką mes eisime? Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Ar užduodam tą klausimą? Aš galvoju, visi mes užduodam tą klausimą, ypač kai mums yra sunku, ypač kai mums yra nelengva, ypač kai tave ir mane spaudžia. tą klausimą uždavė Jobas, tą klausimą uždavė Abraomas, tą klausimą uždavė Petras, mokiniai. Ir mūsų šios dienos tekstas yra Jono 6 skyriuje ir mes jį paskaitysim. Nuo to laiko, nuo 66 eilutės iki 68, 9. Nuo to laiko daug jo mokinių pasitraukė ir daugiau su juo nebevaikščiojo. Tada Jėzus paklausė 12, gal ir jūs norite pasitraukti? Simonas Petras atsakė, viešpatie, pas ką mes eisime? Tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Mes įtikėjome ir pažinome, kad tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Tai yra žodžiai, kurie, kaip ir minėjau, aš galvoju, tikrai kiekvienas mes užduodame juos savo. Ir mes apie tai aš norėčiau apie tai pakalbėti. Žinot, koks yra kontekstas šitos skyriaus ir šitų žodžių pasakymų. Iš tikrųjų, tiesiog norim parodyti tam tikrus dalykus, kuriuos aš pats pamačiau, Dievas parodė. Ir jeigu skaitom tas visas istorijas, mes žinome, kad prieš tai įvyko didelis labai stebuklas, įvyko duonos padauginimas. 5,000 vyrų, manoma, kad ten 12-15 tūkstančių žmonių buvo, įvyko didelis stebuklas, pamaitinimas. Visi 4 evangelistai apie tai aprašo ir visose evangelijose 4 mes galim tai matyti. Kitas stebuklas, kurį matė mokiniai, buvo tai, kad Galilėjos ežero, viešpats vaikščiojo Galilėjos ežero. Jisai ėjo vandeniu. Ar tai yra antgamtinis stebuklas, be jokios abejonės, ne? Mums geriau nebandyti, nebent tu turi labai didelį tikėjimą. Bet aš tiesiog noriu tą kontekstą parodyti. Ir po to Jėzus pradeda kalbėti apie tai, ką Laimutė šiandien biškį užsiminė. Jėzus sako 6 skyriuje apie tai, kad reikia valgyti jo kūną ir gerti jo kraują. Ir 6 skyriuje pasakyta taip, 48 eilutė taip, aš esu gyvenimo duona. Jūsų tėvai, jisai kalba su fariziejais, jis kalba, sako tokius žodžius, jūsų tėvai dykumoje valgė maną ir mirė. O ši duona yra nužengusi iš dangaus, jis kalba apie save, kad kas ją valgys nemirtų. Aš esu gyvoji duona nužengusi iš dangaus, kas valgo šios duonos, gyvens per amžius. Duona, kurią aš duosiu, yra mano kūnas, kurį aš atiduosiu už pasaulio gyvybę.
Tada žydai ginčijosi tarpusavy ir klausinėjo, sako, kaip jis gali duoti mums valgyti savo kūną, kas čia, kanibalas, kas čia vyksta, kas čia vyksta. O Jėzus jiems kalbėjo, iš tiesų sakau jums, jei nevalgysite žmogaus sūnaus kūno ir negersite jo kraujo, neturėsite savyje gyvybės. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžinai gyvenimą ir aš prikelsiu jį paskutinėje dieną. Nes mano kūnas tikrai yra valgys ir mano kūnas tikrai yra gėrimas. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas pasilieka manyje ir aš jame. Ir toliau jis kalba apie tai, kad tėvas įsiuntė, kad jis yra duona nužengusi iš dangaus, tokia kaip mana, kurią valgė tėvai ir mirė. Nes sako, jeigu jūs valgysit mane, aišku, mes suprantam, kad visą tai kalba jis perkeltinė prasme. Ir šiandien bus duonos laužymas ir mes tai darysime, ką Jėzus kalbėjo. Ir sako, visą tai jis paskelbė mokydamas sinagogoje Kafarnaume. Tai išgirdė daugelis jo mokinių sakė, kieti šie žodžiai, kas gali klausytis. Jėzus sako, jūs tai piktinat, tai ką aš kalbu. O kas būtų, jei pamatytumėte žmogaus sūnų pakylantį ten, kuris buvo pirmiau. Dvasia teikia gyvybę, o kūnas nieko neduoda. Žodžiai, kuriuos jums kalbu, yra dvasia ir gyvenimas, bet kai kurie iš jūsų netiki, sako Jėzus. Ir matot, koks yra dalykas įdomus mūsų gyvenimuose, mūsų kaip Kristaus mokinių gyvenimuose, kad mes girdime jo žodžius ir vieni žodžiai mums atveria, mūsų širdis atsiveria, mes atsiveriam jam, mes priimam tuos žodžius. Kiti žodžiai yra, kartais būna jie kieti žodžiai, ar sutinka? Kieti žodžiai. Ir tie kieti žodžiai, jeigu aš nenusižeminu, jeigu aš kaip krikščionis, kaip tikintis žmogus, kaip Jėzaus mokinys, jei tuos nenusižeminu ir nesakau viešpatie, aš nesuprantu šitų dalykų, paaiškink man, prašau, kągi tai galėtų reikšti. Aš jų niekada ir nesuprasiu. Aš prisimenu, kai tikėjau, mane mokino tokių dalykų. Žinai, jeigu tu skaitai šventą raštą ir tau yra kažkas neaišku, tu tiesiog skaityk toliau. Ir tai yra geras labai buvo patarimas, nes jis mane apsaugojo nuo tam tikrų tokių, žinai, žmogiškų pamąstymų, kaip čia yra, gal čia yra klaida. Aišku, mąstyti yra labai gerai, galvoti yra labai gerai, studijuoti yra labai gerai ir taip toliau. Tačiau viskam yra savas laikas, ar sutinkat? Ir Jėzus jis kalba, pavyzdžiui, kitoje vietoje, tiksliau šventas raštas jis kalba, pavyzdžiui, kitoje vietoje, sako, žinot, kai kurie pagal savo tikėjimo laiką arba pagal kiek vaikšto į bažnyčią ir pažįsta mane, jau turėtų būti mokytojai. Bet sako, vis tiek jiems reikalingas paprastas pienas. Kodėl? Todėl, kad jie nesigilina, todėl, kad jie nesistengia pažinti mane daugiau. Ir tuos kietus žodžius mes kartais išgirsime ir kartais nesuprantamus žodžius mes išgirsime, kai buvo šituo atveju. Taigi Jėzus kalbėjo apie tai, kad, sako, mano kūnas tikrai yra valgis ir mano kraujas tikrai yra gėrimas. Ir žinot, pirmas dalykas, kurį noriu pasakyti, kad liūdnas tas faktas yra tai, kad daugelis krikščionių, čia kalba eina apie tikinčius žmonės, jie pasipiktina ir jie palieka Kristų. Štai kodėl bažnyčios yra pustuštės arba mažiau tų tikinčių žmonių yra ateinančių į bažnyčią, todėl kad šitas pasaulis iš kitos pusės jis vilioja ir siūlo labai daug visokiausių dalykų, žmonės jie pasimauna šitų dalykų, jie yra pagaunami tų dalykų. Įsivaizduokim tokį dalyką, mes matom, mokiniai matė ženklus, mokiniai matė stebuklus ir kitoje vietoje, žinai, kai fariziejai sako, tai tu mums parodyk stebuklą, tada mes tikėsime. Tai kiek galima dar tų stebuklų rodyti, kiek galima dar pasakoti ir kalbėti apie tai iš tikrųjų, kad aš esu gyvojo vandens šaltinis ir tik tai tas, kuris geria iš manęs, jis gali atsigerti, jis gali atsigaivinti. Taigi, žinau, tikintis jie pasipiktino. Sako, žiūrėkit, 66 eilutė, atsiminkite, aš visą laiką labai gerai atsimenu, Jono 6:6. Jo. Ir jeigu norite apie atkritimą arba apie atsitraukimą pasižiūrėti ir kad viešpats jūs sustiprintų, jūs atsiverskite šitą eilutę. 3:6 tai yra žvėries ženklas ir aš nekalbėsiu apie jį kalbama Apreiškimo knygoje, bet
be jokios abejonės tai simbolizuoja atsitraukimą ir sako, žiūrėkit, sako taip, nuo to laiko daug jo mokinių pasitraukė ir daugiau su juo nebevaikščiojo. Nuo to laiko. Mokiniai. Nepaprasti žmonės, kurie atėjo pasiklausyti, bet kalbama apie mokinius. Iš tikrųjų, paskui jį vaikščiojo minios, mes turim suprasti, kad ten tūkstančiai žmonių paskui jį vaikščiojo. Jėzus atliko daug stebuklų, gyveno šventą pasiaukojantį gyvenimą, bet vis tiek mokiniai atsitraukė. Ir vat klausimas, kodėl? Kodėlgi taip įvyko? Ir klausimą aš noriu ir tau ir savo užduoti. Ar kartais ir mes neatsitraukėme nuo jo? Aš manau, kiekvienas mes turim tos atsitraukimus. Ar ne? Kiekvienas. Nebuvo nei vieno, gal vieniems drastiškai, gal kitiems ne, bet iš tikrųjų kiekvienas atsitraukia. Vieni į pasaulį nueina, kiti, kaip šituo atveju, pavyzdžiui, žydai greičiausiai jie grįžo į judaizmą, gal kiti pradėjo iš vis gyventi nuodėmėjai ir taip toliau. Ir Jėzus Luko 23 skyriui, 31 eilutė, jisai sako tokius žodžius. Žiūrėkit, jei su žaliu medžiu taip daro, tai kasgi laukia sauso medžio? Įsivaizduojate, ką jisai sako? Jis sako tai, kad, žiūrėkit, sako, aš esu žalias medis, prie upelio pasodintas, sako, ateikite pas mane, gerkite iš manęs, būkite su manim, aš jūs pamaitinsiu, aš jūs pagirdysiu. Ir, žinot, mums nereikia stebėtis tokių dalykų. Aš jau šitą pamoką labai gerai išmokau savo gyvenime, fizinę prasme. Jeigu Jėzų paliko, tai yra paliks. Taip yra. Ir nereikia turėti iliuzijų. Aš žinau vieną dalyką, kad aš tarnauju ne dėl to, kad mes turim tarnauti ne dėl to, kad eitų paskui mūsų žmonės. Mes turime dėl to tarnauti, kad mes mylim Jėzų Kristų. Ir norime atlikti tai, ką Jisai mus kviečia atlikti šitame gyvenime ir savo gyvenime. Taigi, jeigu Jėzus paliko, neturim stebėtis, kad ir jo tarnus paliks. Ypač tuos, kurie daro klaidų. Žmonės mato klaidas mumise, žmonės mato tam tikrus dalykus mumise ir jie sako, ne, su šitu aš man yra nepakeliui. Bet visi mes esame nuodėmingi, visi mes klystam. Tai klausimas toks, kodėl jie paliko Jėzų Kristų. Pirmas dalykas yra dėl to, kad dėl žodžio persekiojimų ir sunkumų. Kitais žodžiais tariant, žiūrėkit, pradėkim kalbėti tiesą viešoje, pradėkim kalbėti tiesą gyvenime. Kaip jūs galvojate, dėl ko Jėzų nužudė? Dėl to, kad jisai sakė tiesą. Ir aš šiandien surišiu šitą pamokslą, taip labai įdomiai gaunasi, kad aš jį ruošiau prieš savaitę, bet visi šitie įvykiai, kurie vyksta pasaulyje, aš juos biškį surišiu. Todėl, kad žinot, bažnyčių mes, aš galvoju, turim kalbėti apie tos dalykus. Mane mokino, dar kai aš buvau jaunas krikščionis, kad mes turim kalbėti tik tai apie Dievo karalystę. Bet Dievo žodis yra duotas tam, kad mes, kas yra Dievo karalystė? Dievo karalystė nėra tik tai amžinybėje, bet Dievo karalystė yra čia. Ir jeigu aš nekalbu tiesos, tai kame aš tada gyvenu? Kaip žmonės sužinos tiesą, jeigu mes nekalbėsime tiesos? Kalbu apie Ameriką, kalbu apie tuos visus įvykius, kurie vyksta dabar. Tai yra vertybiniai klausimai, kurie yra labai svarbus ir mums patiems. Taigi, paliko Jėzų pirmas dalykas dėl žodžių persekiojimų ir sunkumų. Kitais žodžiais tariant, žmonės buvo be šaknų. Prisimenu tą, ne kartą gal esu minėjęs, kad kai prisimenat, Estijoje keltas tas nuskendo 3 mėnesius ar ten pusę metų, skaičiau laikraščiuose, pilnos bažnyčios buvo žmonių. Pilnos bažnyčios buvo, visi tokie tikintys, visi ieško Dievo ir tai yra labai gerai. Ir žinot, kokį dalyką aš pastebėjau, kad kuo toliau, tuo labiau pradedu suprasti, kad geriau būti, sako, sielvarto namuose. Žinot kodėl? O todėl, kad formuojasi žmogaus charakteris, tu ieškai Dievo, jis tau labiau reikalingas negu tada, kai tu klesti, kai tu galvoji, kad tau viskas yra gerai. Ir žmonės siekia tų antraeilių dalykų, ne pirmaeilių, jie pastato, aplamai viską sumaišo. Štai kodėl, kai Jėzus pasakė, klausyk, sako, tai gal jūs norite atsitraukti? Jis uždavė paprastą klausimą. Jisai suprato, kad jisai liks vienas, bet jis niekada neliko vienas, kadangi jis turi ir tėvą, kuris yra danguje. Nors faktas yra tas, ir mes turim šitą dalyką gerai suprasti, kad tėvas irgi jį paliko ant kryžiaus. Tėvas
jį paliko. Štai kodėl jis ant kryžiaus kabėdamas pasakė, aš trokštu. Ko trokštu? Aš trokštu tos bendrystės. Bet Jėzus turėjo kentėti. Mumsgi jisai sako, šitam žodį, aplamai, va šventam rašte, kai jisai sako, niekados tavęs nepaliksiu. Niekados tavęs nepaliksiu. Kita priežastis, kodėl jie paliko Jėzų, daugelis mokinių paliko, todėl kad jie neteisingai suprato Dievo karalystę. Ir galvoja tik tai apie sėkmę, apdovanojimus, dar kažkokius tai dalykus ir taip toliau. Mane pribloškė toks dalykas, aš esu rodęs, skaitęs Apaštalų darbų 1 skyriui. Jėzus prisikėlęs. Jėzus yra prisikėlęs, jisai pasirodo mokiniams ir jisai jau čia tuoj pat bus paimtas tai, ką jisai Jono 6 skyriui sako, gal jūs norite pamatyti, kai mane paims. Ir Apaštalų darbų 1 skyriui mes skaitom tokį dalyką. Jie klausia, susirinkusieji jo klausinėja. Jisai kalba apie Dievo karalystę, jisai kalba apie tai, kas vyks ir ką jie turėtų daryti, o susirinkusieji vis tiek jo klausinėja. Viešpatie, gal tu šiuo metu atkursi Izraelio karalystę? Vis tiek supranti smegenyse ir mintyse yra tas, kad gal tu atkursi vis dėlto kažkaip tą gerovę mūsų sutvarkysi. Niekaip be tos gerovės negali. Ir krikščionybė šiandien išsikreipusi, nes žmonės nebenori aukoti, žmonės nebenori ateiti į bažnyčią, žmonės nebenori daryti daugelio dalykų. Pasakojama vienas tėvas, tokį atvejį, sako, 2 sūnus, jisai su sūnum darė tokią kelionę, jie ten ėjo per laukus, per miškus, žodžiu, tokią policinę kelionę turistą. Ir, sako, vienas sūnus, einam, sako, griuvys toksai, tas vandens toksai griuvys. Vienas sūnus pribėgo, čiuk, peršoko, tėvas peršoko, o kitas stovi ant grando, ne, ateiti tu mane pernešk. Nors prieš tai jaunesnis sūnus, jisai peršoko šitą griovį. Ir sako, ir jisai mokina savo sūnų, sunkumai reikalingi tam, kad tobulintųsi mūsų charakteris. Ir žinot, sunkiais laikais yra labai daug drąsių, ryžtingų žmonių. Sunkiais laikais yra tų žmonių, kurie apverčia šitą pasaulį. Ir priešingai, kai mes sakom, viešpatie, duok mums ramybės, duok mums gerovės, duok mums tų dalykų, kad viskas mano gyvenime būtų gerai, pagal Timotiejaus, reiškia, laiško Pauliaus parašytus žodžius, kur sako, melskite už visus karalius, kad būtų taika, ramybė ir kad mes klestėtume. Tai daugelis žmonių įsivaizduoja. Ir žinot, tas yra, kad neteisingai žmonės supranta aplamai Dievo karalystę. O jis jiems tarė Apaštalų darbuose, ne jums žinoti laiką, kuris tėvas nustatė savo valdžią. Ir jisai sako tokį dalyką, kai ant jūsų nužengs šventoji dvasia, jūs gausite jėgos ir tapsite mano liudytojais. Va, koks yra jūsų kelias. Kas valgo mano duoną, kas bus pasotintas, kas yra su manimi, sako, tas bus pamaitintas. Trečias dalykas, apie kurį aš jau užsiminiau, yra tas, kad jie negalėjo priimti tų gilesnių žodžių. Čia yra, žinot, kai mes neaugam dvasiškai, kai mes nesigiliname į Dievo žodį, kai mes nebūname su viešpačiu, mes galvojam, kad atėjimas į bažnyčią tai yra buvimas su viešpačiu. Nieko panašaus. Visiškai, absoliučiai aš netikiu tais dalykais. Aš pats vaikščioju į bažnyčią katalikų daug metų. Ir kas? Bet Kristaus nepažinojo. Ir tas gilus žodis, kuris skamba čia ir kai jisai kalba apie duoną, apie valgį, apie gėrimą, jie jo nesupranta. Ir žinot, mums taip atrodo, kad tik mūsų kartoje 1000 žmonių paliko. Ne, tai buvo per amžių. Tai buvo 2000 metų, tai pastoviai buvo. Žmonės palikdavo savo gelbėtojų. Žiūrėkit, Laimutė prisimena, kas seniau tikintis yra. Aš vaikščiau į bažnyčią, kurioje rinkdavosi 1500 žmonių. Ten virš tų, 1, 2, 1, 3, gal 1500. Ir jis laikai savo užduodu klausimą, viešpatie, kurgi jie, kodėl jie atsitraukia, kodėl jie netarnauja. Todėl, kad paprastas dalykas, paliko savo pirmąją meilę. Labai paprastas atsakymas iš tikrųjų. Pasirinko prioritetus, kurie jiems yra svarbesni. Taip yra, nusisuko nuo jo. Ir žinot, kai mes kalbame apie širdį, labai Jeremijas gražiai sako, Ezekielis tą patį sako. Aš pats kartais sakydavau, taip, svarbiausia, ką tavo širdis sako, žiūrėk, kas tavo širdis sako. Bet iš šitos pusės turim žiūrėti, ką Dievo žodis sako. To, ką širdis pasakyti, yra labai klastinga. Aš sutinku. Taip atrodo, žinai, kad tu kalbėsi su žmogum, paskui po savaitės sutinki, nebesusišneki. Gal kas čia yra, viskas pasikeitė.
Širdis pasikeitė. Ezechielio, jeigu Jeremijos 17:9, galim pasižiūrėti keletą tų rašto vietų. Jeremijos 17:9, jis ten labai gražiai sako. Pranašas Jeremijas 17 skyrius 9 eilutė. Širdis yra labai klastinga ir be galo nedora. Kas ją supras? Gita, viskas gerai? Pasimels? Gerai? Gerai. O prieš tai, žiūrėkit, jisai sako taip, palaimintas žmogus, kuris pasitikė viešpačiu, kurio viltis yra viešpats. Jis bus kaip medis pasodintas prie vandens, leidintis šakas prie upelį, nebijos kaitros, lapai žaliuos, nesirūpins. Jis nesirūpins sausros metu, bet nuolat neš vaisių. Net pasakyta, net per sausrą neš vaisių. Apie kokį mes vaisių kalbam? Jeigu mes kalbam tik apie fizinį vaisių, tai man yra vargas. Tai kad ne viskas čia yra fizinis vaisius. Ne? Tam esmė, kad yra daug dalykų, yra daug vertybinių dalykų. Ir sako toliau, širdis yra labai klastinga ir be galo nedora. Kas ją supras? Ezekielis eina dar toliau, sakydamas tokius žodžius. Pranašas Ezekielis, 33 skyrius, 31 eilutė. 23-31. Jis sako taip. Tai 33-31. Jo. Jisai sako taip, žiūrėk. Jie ateina pas mane kaip tauta, sėdi tavo akivaizdoje, klausosi tavo žodžių, tačiau jų nevykdo. Jie kalba draugiškai, bet jų širdis yra klastinga. Šiandien jie ateina pas mane kaip tauta, pas tave ateina kaip tauta, sėdi tavo akivaizdoje. Tai žodžiai galima sakyti taip, jie ateina į bažnyčią, jie ateina galbūt nes skaito šventą raštą, klausosi tavo žodžių, tačiau jų nevykdo. Čia visą galima tavo atkarpą skaityti, jinai labai graži šiaip. Ir žinot, kita dar viena iš priežasčių yra tai, kad mes aišku turim suprasti ir tai, kad 1 Petro 5:8 sako, velnias yra kaip riaumojantis liūtas, kuris vaikšto aplinkui, kad galėtų kažką praryti. Ir kuo tu esi toliau bandos pakraštyje arba bendruomenės pakraštyje, be jokios abejonės jis visų pirma tave nori pačių kitos. Kas labiausiai nukenčia? Nukenčia patys silpniausi. Ar ne taip? Nukenčia tie, kurie yra pakraštėse, tie, kurie yra pašalyse, tie, kurie iš tikrųjų, jiems yra per kiti žodžiai, tie, kurie atsitraukia nuo Kristaus. Vienas autorius labai gražiai sako, kelias yra siauras, priešų daug, draugų mažai, sunkumai dideli, kryžius sunkus, o Evangelijos mokymas nepriimtinas kūniškam, sieliškam žmogui. Jeigu tu nori surasti priežasčių netarnauti Dievui, tai visada surasi. Visada. Visada. Ir žinot, tai yra aktualu ypatingai šiais laikais. Kodėl? Tai kad kiekvienas žmogus jis turi pasirinkimą. Kai mes žiūrim krepšinio varžybas, Lietuvoje gyvena virš 2 milijonų trenerių. Kai žmogus susirga, aplinkui yra šimtai patarėjų, kadangi tu gali pasigūglinti, tu viską žinai. Ne? Ir aš kai nueinu pas gydytoją, sakau, gydytoją, o gal man tas, o gal man anas, sako, tu mažiau googlą žiūrėk. Aš tau patarsiu, aš tau iš tikrųjų pasakysiu, kokia yra tavo problema. Taigi daug laisvų pasirinkimų ir žmogus galvoja, kad jam viskas yra gali. Yra internetas, kiekvienas žmogus žino, viską supranta, tu nieko jam nepaaiškinsi. Jis yra kaip pusiau dievas, šiandien tai turime tam tikros ir šalyse, kur žmonės jie gavę valdžią, gavę tam tikrus įgaliojimus ir taip toliau, elgėsi visiškai kaip tironai, o nesielgia taip, kai transliuoja per internetą, žinai, kad jie pirmasis posėdis, kalbu apie Ameriką, įvyko ir žmonės per pirmą posėdį melėsi. Tai žinot, aš žiūriu tos dalykus ir man, tokia veidmainystė, nes Jėzus labai aiškiai sako, pagal vaisių tu iš tikrųjų pažinsi mane. Nes šiandien daugelis dalykų yra
išversti, apversti ir velnias gali apsimesti šviesos angelų ir ateiti ir sakyti, čia aš esu, čia, aš esu tavo viešpats, aš esu tavo Dievas. Ir žmonės pasiklydę tuose visuose dalykuose ir nebegali atskirti, kas yra kairė, kas yra dešinė. Ne veltui romiečiams apaštalas Paulius, jisai sako, jie negarbino Dievo ir kas atsitiko su jais. Kas su jais brangiai atsitiko? Dievas leido jiems gyventi tuose dalykuose, kas yra jų viduje. O kas yra jų viduje? O viduje yra blogi dalykai. Širdis yra labai klastinga. Taigi pažinę Dievą jie negarbino jo kaip Dievo ir jam nedėkojo, bet tuščiai samprotaudami paklydo ir neišmanėjo širdis aptemo. Viskas paprasta. Viskas iš tikrųjų paprasta. Žmonės nori naujovių. Prisimenu vienas žmogus vaikščios pas mus į bažnyčią, vis ateidavo ir sakydavo, nieko naujo čia nėra, viskas tas per tą patį. O aš pasakysiu taip, nieko pasaulyje naujo nėra. O kaip tu įsivaizduoji? Ieškokim viešpaties ir mes matysim tos naujus dalykus. Jisai mums rodys tam tikrus naujus dalykus ir jisai mus ves savo keliais. Žinot, daugelis žmonių Dievo nebereikia, kaip ir tiem mokiniam. Tai kad žmonės tapo pusdieviais, tai kad žmonės, kaip tada Ieva nusidėjo su Adomu, taip ir šiandien žmonės nusideda ir sako, keiti tavo žodžiai, apie ką tu iš vis kalbėjai. Jie nori tik džiaugtis, nori gyventi vien tik tai malonumais. Ne veltui Jokūbas sako, akių geismas, kūno geismas ir gyvenimo išdidumas. Siminė Laimutė, tu pasakoji, kad tave kvietė vieną bendruomenę ir sako, ateik pas mus labai yra linksma. Aš žinot, aš kuo toliau, tuo labiau aš pasakysiu tai, geriau aš būsiu sielvarto namuose. Iš tikrųjų. Kur skauda, kur sunku yra, kur reikia kovoti, ir aišku, kūnui tai labai nepatinka. Bet mano širdžiai, mano dvasiai, man labai patinka, todėl kad aš tada gyvenu su viešpačiu. Aš suprantu daug dalykų, kuriuo aš niekada nesuprasčiau, kai aš gerovėje gyvenčiau. Prisimenu, pastorius Romas Tominis buvo atvažiavęs, čia prieš kelis metus ir pasakė tokią frazę. Žinot, kada žmogaus kritimas ateina, kai žmogus pasiekia gerovę. Jam nieko nereikia. Jam Dievo nereikia, jisai yra sveikas, jisai galvoja, kad gyvens 500 metų, kad viskas bus gerai jo gyvenime. Ir žmonės siekia tų dalykų, atrodo, kad tai yra atsakymas. Tai nėra atsakymas. Tai yra prakeitimas. Ne veltui, kai buvo išvesti žydai iš Egipto, Dievas jiems sakė tokius dalykus pirmiausia, sako, atsiminkite, kai jūs turėsite namus, kai turėsite pievas, kai turėsite ganyklas, kai turėsite tuos visus dalykus, atsiminkite, iš kur tai atėjo. Aš jums tai daviau, neužmirškite manęs pagarbinti. Kodėl žmonės pasitraukia nuo viešpaties? Pirmas laiškas Timotiejui, 4 skyrius, 1-3 eilutės. Apaštalas Paulius prieš 2000 metų parašė tos žodžius, kurie labai aktualūs ir šiandien mums yra. Dvasia aiškiai sako, kad paskutiniais laikais kai kurie atsitrauks nuo tikėjimo. Pasidavę klaidinančioms dvasioms ir demonų mokslams. Veidmainingiems melo skelbėjams, turintiems sudegintą sąžinę. Ir jis ten aiškina dėl ko. Draudžiantiems tuoktis, liepiantiems susilaikyti nuo maisto, kurį sukūrė Dievas, kad jį su padėka priimtų tikintieji ir pažinusieji tiesą. Tas apie tiesą, tas pokalbis labai gražus yra, kai pilotas sako, kas yra tiesa. O kas yra tiesa? O kas yra tiesa? Vykdyti Dievo valią yra tiesa, pažinti Kristų yra tiesa. Mes turim suprasti, kad mes gyvenam tokiam pasaulyje, kuriame nieko naujo nėra. Šis pasaulis yra, kaip vienas autorius sako, yra kaip įkaitusi krosnis, per kurią visi mes turime pereiti. Ir kažkas tai atsitiks su mumis. Mes pasikeisime, mes būsime labiau panašus į jį. Oi, kaip aš nenoriu. Žinok, aš šiaip labai nenoriu.
Bet viešpas yra geras. Jisai leidžia man praeiti. Ir jisai, kas yra įdomu, jis man suteikia jėgų ir tau suteikia jėgų, kad tu galėtum praeiti. Nes Dievo žodis labai aiškiai sako, kad niekada mes nebūsim išbandyti daugiau, negu kad mes galim pakelti. Jis yra geras, jis yra mylintis. Jis neduos, net Jobas tiek kentėjęs, žiūrėkit, viešpas jį palaimino dvigubai. Ne? Kodėl mokiniai paliko? Todėl, kad jie paliko Jėzų Kristų, todėl, kad jie paliko pirmąją meilę. Ir anksčiau ir vėliau mes visi būsim, kaip ir minėjau, pačioj pradžioje išbandyti. Ir kai žmogus pradeda suprasti šitą dalyką, viešpatie, mes girdėjom praeitą sekmadienį labai gražų liudijimą. Jis sėdėjo žmogus kalėjime gintas Bezoras ir sako, man čia yra geriau negu laisvėje. Ir kai tu žinai, taip, jeigu būčiau neįtikėjęs ir nepažinčiau Kristaus, sakyčiau, beprotis arba iš nesąmonės čia šneka kažkokias tai. Bet kai tu pažįsti Kristų, tu pradedi suprasti, aš pradedu šiandien suprasti, kai Paulius sėdėdamas kalėjime šlovino Dievą. Su mumis kažkas biškai atsitinka sloga tenais, temperatūra, vyrai aplamai miršta per 37 dviejų. Moteris pas mus gimda vaikus, 309-40, viskas normaliai, eina indus plauna, namus ruošia, vyrą pamaitina. O vyrai jie tokie, silpnoji lytis. Ir kai žmogus jisai supranta, nuo ko jisai atsitraukia, kai žmogus ir viešpas paklausė, atsisuko į savo mokinius ir klausė Petro, tai gal ir jūs nuo manęs pasitrauksite? Petras sako, pas ką tu neseisi, viešpatie? Tu turi amžiną gyvenimo žodžius. Todėl nepasiduokim šiam pagundimui. Net jei tavo draugai, tavo artimi, net tavo žmona, vyras, manęs klausė, sako, kodėl tavo žmona neateina į bažnyčią? O ką aš galiu atsakyti? Čia kiekvieno žmogaus yra pasirinkimas. O kitas ateina į bažnyčią dėl to, kad jo antra pusė ateina į bažnyčią. O aš einu pas Kristų. Jis man yra pats brangiausias. Aš dabar pradedu suprasti tos žodžius, kai motina atėjo, Jėzaus motina atėjo, Marija pas Jėzų su savo vaikais, sako, ir mokiniai sako, klausyk, tavo motina atėjo, jinai nori pasikalbėti. Ką jinai atsako? Jinai atsako tokius, kietus žodžius. Sako, kas yra mano brolis ir sesuo? Tai tie, kurie vykdo Dievo žodį. Tai tie, kurie iš tikrųjų seka manim. Bus taip, kad visi tave gali palikti. Aš esu šitą kelis kartus išgyvenęs. Visi gali būti prieš ir nesutikti tai, ką tu darai. Bet aš žinau vieną dalyką, jeigu tu liksi su viešpačiu, jis yra ištikimas. Jis tavęs niekada nepaliks, jis manęs nepaliko, jis tavęs irgi nepaliks. Taigi mes turime apsispręsti, ar mes paliksime Jėzų, ar nepaliksime. Štai kodėl, kai Petras išdavė Jėzų 3 kartus, viešpats jo klausė 3 kartus, ar myli mane. Ir tai iki pat širdies, aš galvoju, tas 3 kartas iki pat širdies gimimo, kai ištraukė tą dalyką. Ir Petras jisai apsiverkė, viešpatį, aišku, kad tu žinai, kad aš tave myliu. Ir jis šiandien tavęs klausė, ar tu myli mane, ar aš esu tau svarbus. Kas tau yra svarbu gyvenime? Ar prikimšti savo pilvą, ar prikimšti dar kažko, tai nusipirkti kažkokių tai daiktų. Pfu. Jis man reikalingas. Ar jis tau reikalingas? Ar mes jį paliksim dėl kažkokių kasdieninių dalykų, kurie yra praeinantis, kurie supūs, kurie surūdys ir nieko iš jų neliks? Vienas autorius sako, geriau su nedaugeliu būti, bet su Jėzumi Kristumi, negu su daugeliu, bet be Jėzus. Žinot, žmonės, jie vežiasi į tas didelės bažnyčias ir aišku, gerai būti didesniai bažnyčiai, kai daug yra žmonių ir taip toliau. Bet tokiose vietose tu labai gali pasislėpti iš kito nugaros ir kai mūsų yra mažai, kiekvienas turim tarnauti, kiekvienas turim pasitarnauti, nes aš negaliu viską vienas padaryti, mūta negali viską vieną padaryti. Taip yra. Geriau būti su nedaugeliu, bet su Jėzu. Ir vieną dieną, sako, atsibūsti be ramybės, vilties ir dangaus. Pagalvokime apie Petro žodžius. Asafas jis kalba 703 psalmė 25 eilutė. Žemėje trokštų tik tavęs. Mes gyvenam žemėje, kurioje karaliauja tamsa.
pilna tamsos. Žmonės nebesupranta, kas kairė yra, kas dešinė. Vienas brolis įkėlė į Facebooką tokį video, kuris perėjo per visus socialinius tinklus, kur, kai vyksta pirmas posėdis, ten, žodžiu, meldžiasi prezidento Trumpo komanda. Ir tekstas eina po to videose. Vat kad taip Europoje visi melstus. Tos maldos yra tuščios, jeigu gyvenimas nesikeičia. Jeigu gyvenimas iš esmės nesikeičia, jeigu žmogus jisai tik turi kažkokią ritualą, liturgiją, jeigu jisai sako, va aš šitą dalyką padarysiu ir aš toks šventesnis, tie dalykai tik neveikia. Iš tikrųjų, jeigu tu eini pas viešpatį, viešpas į tave ir mane keičia. Aš prisimenu, kai pirmą kartą su žmona susitikau ir meldžiausi, kad jinai būtų geresnė, šventesnė ir taip toliau. Viešpas pasakė, tu turi keistis, jeigu tu nori, kad jinai pasikeistų. Mes dažnai baksnuojam vienas į kitą ir sakom, va šitas turi keistis, ne, tu turi pats keistis, pradėti. Ir viešpas niekada nebaksnuodavo, sako, sekite paskui mane, aš turiu gyvybės duonos, aš turiu gyvojo vandens, iš kurio jūs atsigersit. Ir paradoksas yra tas, kad jau 2000 metų žmonės, kurie tiki Jėzui Kristui, jie atsigeria. Tai nėra, žmonės ieško švietoj senų dalykų. O raštas mums sako paprastą dalyką, sako, grįžk prie senų ribų. Ką tai reiškia? Grįžk prie savo pirmos meilės. Niekas negali šiame pasaulyje pagirdyti tavo ir mano sielos. Kai pasaulis sako, kad krikščionybė senamadiška, pasenusi, tada klausimas yra toks. O ką tu gali geriau pasiūlyti? Ar yra alternatyvų kokių geresnių? Buda, Krišna, kas ten daro? Kas ten tokie daro? Kurie myli, bet neprisikėlė. Kur mes rasime ramybę, kur mes rasime jėgą pagundymuose, kur mes rasime paguodą sielvartą, palaikymą mirties valandą ir viltį ateičiai. Tai patiria tik tie, kurie tiki Jėzų ir tą nukryžiuotą apaštalas Paulius sako. Į ką mes kreipsimės bėdoje? Mes gyvenam sielvarto pasaulyje. Tai, kas vyksta aplinkui mūsų ir mes nežinom, karas gali pas mus ateiti, mes nežinom. Kaip mes elgsimės? Ar mes pabėgsime kaip bažnyčiai, ar mes vis dėlto kalbėsime tą tiesą? Tiesą, kurią duoda Dievas. Tiesą, kurią mes turim kalbėti, nes kitaip šitas pasaulis supūs iki galo. Nes mes esam žemės druska. Tu esi ir aš, mes esam žemės druska. Vienas autorius man patinka, aš įsirašiau tokį, sako, ne vienas kūrinys žemėje nepatiria tiek sielvarto, kiek patiria žmogus. Lygos, mirtis, laidotuvės, išsiskyrimai, atsiskyrimai, netektys, nesėkmės, nusivylimai, išbandymai šeimoje, kurių nemato kiti žmonės. Ir žmogiška prigimtis be jokios abejonės ieško ko? Pagalbos. Tu ieškai pagalbos ir aš ieškau pagalbos. Nu ir tau siūlo tada. Eik sportuoti. Viskas su to gerai yra. Bet ar Dievas yra pirmoji vietoj, o visa kita savo vietoj? Ar atvirkščiai? Ar atvirkščiai tie dalykai vyksta? Dėl to, kai Jėzus sako, gal jūs mane paliksite, Petras sako, viešpatie, pas ką mes eisim? Mes pažinom tave, tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Aš manau, kad jie daug dalykų dar nesuprato, ir kai mes skaitėme apaštalų darbų pirmam skyriui. Tačiau tas klausimas aktualus ir šiandien. Pas ką aš eisiu? Aš neturiu pas ką eiti, aš tave tik turiu viešpatį. Tu esi vienintelis, žmogus gali viską prarasti, bet jis sako, bet mes negalim prarasti Kristaus, jeigu jis mums reikalingas. Amen. Mums visiems reikalinga pagalba, mes esam silpni ir pažeidžiami. Atsisakydamas Jėzaus Kristaus, tu neapsisaugosi nuo vidinių konfliktų. Jeigu tu galvoji, kad atsisakysi, aš dabar gyvensiu savo gyvenimą. Vieną tokį atvejį žinau, vienos bendruomenė išėjo, kaip išėjo, jis pradėjo nebevaikščioti jau kelis metus žmogus į bendruomenę, į bažnyčią ir jisai
Kai jį ten sustiko vienas pastorius, sako, tai ko tu neateini? Ai, sako, man viskas yra labai gerai, man viskas labai gerai sekasi, verslas sekasi, aš sveikas, viskas yra puikiai. Žmogus paliko Kristų. Jis galvoja, kad savo darbu tu gali, taip, savo darbu su daug dalykų gali nuveikti. Bet aš noriu paklausti, kas tau davė, kas tau ir man davė gyvybę kvėpuoti. Viešpats davė. Žiūrėk, tu kiek žmogus be kvėpavimo ten 2, 3, man atrodo, 5 minučių dar gali gyventi. Ir viskas. Žmogaus nebėra. Jokia filosofija žmogui nepadės. Jokie ritualai žmogui nepadės. Šios pusės turbūt buvo labai nedaug dienų, kai Jėzus nekalbėjo apie šito amžinojo gyvenimo žodžius. Aš biškai statistikos jums pasakysiu. Žiūrėk. Kodėl jie įsiminė šios žodžius apie amžinąjį gyvenimą? 25 kartus vien tik tai Evangelijose yra 25 kartus aprašyti šitie žodžiai apie amžinąjį gyvenimą. Jono Evangelijoje yra pasakyta apie tai 17 kartų, o 6 skyriuje yra 5 kartai. Tai reiškia iš tikrųjų, kad tai yra labai svarbus, tai yra nepaprastai svarbus žodžiai. Taip yra. Apie ką šitie žodžiai? Pažiūrėkim, apie ką šitie žodžiai, amžinojo gyvenimo žodžiai? Apie gyvenimo prasmę. Ar ne taip? Apie gyvenimo prasmę. Kokia yra gyvenimo prasmė? Ar tik tai pavalgyti, pagerti, geriau gyventi, nusipirkti namą, nusipirkti triobą, nusipirkti naujesnę mašiną ir taip toliau? Tikrai ne. Visus šitos dalykus reikės palikti. Internetinė platybė skaičiau tokie apie turtingus žmonės, sako, žinot, karste tokių kišenių pinigams nėra. Jų nėra, jų tiesiog nėra. Tu nieko neįsineši ir aš nieko neįsinešiu. Kas suteiks man tuos paguodos ir padrasinimo žodžius, kurie reikalingi man kasdien? Tik tai Jėzus. Praeitą kartą mes girdėjom Jono 10:10, sako, aš atėjau, kad jūs turėtumėte gyvenimo apsčiai. Ir tūkstančiai žmonių suprato šitą gyvenimo realybę, kad tik tai Jėzus gali tave pagirdyti, tik tai Jėzus gali tau duoti to, ko šitas pasaulis negali duoti. Šie žodžiai yra kaip dvasinė mana mums iš dangaus. Hebrajams 12:1 pasakyta taip, mūsų supa didelis debesys liudytojų. Įsivaizduoju, kad angelai jie žiūri, angelai jie mato viešpatį ir mato mus. Įsivaizduoju. Ir man atrodo, patalės psalmėse, man atrodo, yra pasakyta, sako, jie stebisi. Kaip mes tikime tuo, ko nematome. Jie tai mato, ne? Ir tai, žiūrėk, ten trečdalis sukilo ir buvo išmesti iš dangaus. O mes nematome ir tikime, jiems tai yra šokas. Ir dar Dievas padarė tokį dalyką, kad paėmė ir atidavė savo sūnų už tavo iš dulkės padarytą žmogų. Įsivaizduoju, čia yra kažkas toks kosmos. Hebrajams, kai mes skaitom 11 skyriui apie tikėjimo vyrus ir moteris. Ką mes skaitome? Mozė, pavyzdžiui, jisai buvo antras, jisai buvo įvaikintas kaip sūnus faraono. Bet jis viską paliko dėl Dievo. Paulius, jisai paliko judaizmą, paliko visą savo šlovę, kurią galėjo turėti ir taip toliau. Viską paliko dėl Kristaus. Įtikėjo Kristų. Žinot, tik tie kartu su Petru gali pasakyti pas tave amžinojo gyvenimo žodžiai, kurie paliko pėdsaką šioje žemėje prieš mirtį. Ir pasakė, o mirtie, kur tavo geluonis? Mums dar teks iššūkis kiekvienam iš mūsų susitikti su mirtimi, kaip tu norėtum ją atitolinti ar neatitolinti. Bet tai yra pats šlovingiausias dalykas, kuris gali įvykti mūsų gyvenimuose. Kodėl? Tai, kad mes susitiksim su Kristumi. Tai, ką mes tikime, tai, ką mes darome, mes susitiksime su Kristumi. Kur mes galime eiti? Pas tave viešpatie yra, tu turi amžinojo gyvenimo žodžius. Tai toliau sako, mes įtikėjome ir pažinome, kad tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Tu esi Kristus, gyvojo Dievo žmogus, Dievo sūnus. Klausimas mums. Ar mes kaip žydai pasitrauksime nuo Jėzaus Kristaus, ar kaip Petras tvirtai įsikibsime į Jėzų Kristų? Mes gyvenam didelio netikėjimo dienomis, kai žmogus, kaip ir minėjau, gali daug dalykų pats atlikti ir čia į Marsą planuoja, paskui skaičiau straipsnį, ten yra persodinta medikai, sako, va, žmogui širdis kiaulės yra įsodinta ir jinai funkcionuoja šiaip.
Kiek nefunkcionuoja, nu, bet skaičiau tokį straipsnį, kad ten kažkiek žmogus gyvena. Moksliniai tyrimai, bet ne. Moksliniai tyrimai, nu va. Tai ta prasme, žmogus jis stengiasi, nepažindamas Kristaus, jis stengiasi, kol, nedreba, kaip jis nori prailginti gyvenimą šitoje žemėje. Linksminkimės ir džiaugimės, nes valandos yra suskaičiuotas. Ne, mūsų valandos yra amžinybė. Mes visą turime Dieve. Viešpats beldžia į mūsų širdis ir ragina pagalvoti apie savo gyvenimo kelius ir tai, ką mes darome šitoje žemėje. Neapsigaukime. Į mūsų sielos svyruoja, nemyli Dievo žodžio, jo įsakymus. Ar tai nėra pasitraukimas nuo Jėzaus Kristaus? Žinot, kaip ir minėjau pradžiai, kad mes kartais galvojam, kad aš einu į bažnyčią, net duonos laužime galiu sudalyvauti, arba ten Biblijos studijose galiu sudalyvauti. Bet žiūrėkit, sako, prisimenat, ką skaitėm pranašus, kad žmogaus širdis yra labai klastinga. Kas iš to, kad jeigu žmogus žino tam tikrus dalykus, bet jų nedaro? Žinot, kas tada atsitinka? Tai toks paradoksas. O paradoksas yra tame, aš meldžiuosi, sakau, Viešpatie, duok man atsakymą. Žmonės be jėgos, be dievo supratimo, be paklusnumo ir taip toliau, jie ateina pas Dievą, sako, Viešpatie, padėk man ir taip toliau. Viešpats į savo gailestingumo jis padeda. Tai sako, kiek tu galėsi jau maitintis tuo pienu? Jau laikas yra mokinti kitus. Kiek tu vaikščiosi į bažnyčią? Jau laikas pačiam kur bažnyčia, bendruomenė. Saugokimės taip pat ir religijos. Nebūkim krikščionys, kurie gyvena tik tai sekmadieniais, o pirmadienį jau pamiršta apie Dievą ir elgiasi taip, kaip jiems naudinga. Taip, kai kas į sekmadienį ateina, taip. Tai mūsų gyvenimas nesikeičia, suprantat. Tai nėra gyvo bendravimo. Aš visų pirma kalbu savo, žinau. Nes kartais save pagaunu, kad mano mintis kažkur klaidžioja toliau. Aš galvoju, taip aš savo sakau, aš galvoju apie Dievą, bet mintyse skaičiuoju kažką. Dėlioju kažką. Nes ne jis man kartais būna svarbiausias. Ir tas klausimas dėl to ir man ir tau aktualus. Pas ką mes eisim Viešpatie? Gal ir tu nori mane palikti? Tokia krikščionybė neduos mums ramybės gyvenime. Vilties mirtyje, jėgos pagundimuose ir paguodos sielvarte. Tai yra tik pas Viešpatį. Jo žodžius, kaip vienas autorius sako, reikia priimti, jais tikėti, jais maitinti savo sielą. Krikščionybė be bendravimo su Kristumi, be paklusnumo Kristui, be nusilenkimo jam, pagarbinimo jo, kas čia yra? Tuščias dalykas yra. Čia dar viena religinė sistema. Štai kodėl Jėzus, kai kalbėjo su fariziejais, sadukėjais, jisai juos bardavo. Kodėl? Todėl, kad jiems buvo labai svarbu, kaip jie atrodys. Čia Facebook'e yra pilna, iš to sėdi, žinai, pirmas klausimas, kurį aš tą interviu penktadienį tarp Zelenskio ir Trumpo, gal 3 kartus klausau. Yra 10 ar 12 minučių, kaip iš jo tyčiojasi, iš jo šaipų. Sako, tai kur tavo kostiumas? Ar tai yra svarbiausias dalykas? Ir Facebook'e va toks paveiksliukas šalia pridėtas. Sėdi Melas Gibsonas, kuris Kristaus kančią sukūrė ir Jėzus visas apdaužytas ir taip toliau sako. Tai o kur tavo kostiumas? Taip mes elgiame savo gyvenimą. Kartais. Žmonės žiūri į išorę, bet nežiūri į vidų, kas ten yra. Žmonės, kuriems yra suteikta valdžia, kurie turėtų būti geri samariečiai, jie dar tą suklupusį sužeistą dar suspardo, suprantate. Ir ačiū Dievui už tą žmogų, kuris nepaukotų savo, aš net neabejoju, to jis atiduotų Zelenskį savo gyvybę už Ukrainą, už ukrainiečių tautą, suprantate, kad jis pareiškė, sako, aš galiu atsistatydinti. Duokit mums tai, ką aš atsistatydinsiu. Aš nesilaikau šitų postų, kaip jūs visi laikote šitų postų. Arba per inauguraciją Trumpo, aš ją žiūrėjau visą irgi, tenais meldėsi skirtingų denominacijų žmonės ir vienas ten
Daugia žodžiautojas toks buvo. Kaip pavarė tenais, Dieve laimink ten šitą, kad įtvirtintų tavo valdžią. Žmonės, jie net krikščionys, jie pasimano ant tų dalykų. Ant kokių dalykų? Taip, jisai tam tikrus dalykus gražius, pavyzdžiui, padarė. Dėl LGBT, dėl lyčių, kad vyro ir moters ir taip toliau. Bet už tų dalykų gali stovėti baisesni dalykai. Pavyzdžiui, išdidumas, valdžios troškimas, tironija ir taip toliau. Ir jeigu tikintis žmogus jis nepastebi tų dalykų, tai jis yra aklas visiškai. Vienus dalykus sukeitė į kitus, į dar baisesnius. Putinas prieš gėjus, palaikykime jį. Prieš vienalytės santuokas. O kad žudo supranti, kad yra žvėris, kad yra žmogžudys paskutinis, tai kažkaip tai visiems normalu. Kodėl aš apie tai kalbu? Todėl, kad krikščionys jie turi kalbėti tiesą. Jeigu mes nekalbam tiesos, kas jie kalbės? Man labai patogus yra, mums yra, tiksliau visiems patogus tas toks savus gyvenimas. Taip yra. Taigi Hebrajams 4:14 sako, tvirtai laikykimės išpažinimo, tegul žmonės juokiasi iš mūsų, bet mes žinome, į ką mes tikėjome. Mane kvailiu vadino ir sako, šitas kalbasi, jie sako, šitas kalbasi su Dievu. Jeigu taip žiūrės žmogiškai, tai aš jam norėčiau trenkti. Taip, aš kalbuosi su Dievu, taip, aš esu gal trenktas, bet aš myliu Kristų. Aš jį pažinau, o tu nepažįsti. Aš žinau, kur aš einu, o kas tavo gyvenime bus. Aš nesu geresnis už tave. Mes nesam geresni žmonės, nes Viešpats mūsų pasigėlėjo. Viešpats pasigėlės ir tavęs. Štai kodėl mums reikalingi tie, kaip sakau, sunkumai. Tam, kad mes iš tikrųjų tuose sunkumuose pagarbintumėm Viešpatį. Žinot, man teko brolį palaidoti. Jam buvo tik 33 metai, Laima jį žino, Marius, mūsų brolis. Jisai net mirė pagarbinęs Dievą, jisai nekeikė Dievą, jisai mirė sirgęs vėžių, supranti, didžiausiuose kančiuose. Ir kai aš su juo kalbėjau prieš mirtį, jis man pasakė tokį dalyką, aš žinau, kur aš einu. Jis yra mano Viešpats, jis turi gyvenimo žodžius. Šitam pasauliu nieko gero nėra. Šitas pasaulis visiškai sukūręs. Jisai žūsta. Dėl to Filipiečiams Paulius sako, tvirtai laikykimės gyvenimo žodžio, apsispręskime. Aš eisiu ten, kur jis eis, aš būsiu ten, kur jis bus. Laikysiuosi Dievo, nes jis niekada nepaliks ir neišduos tų, kurie jo pasitikė. Amen? Ačiū tau, Viešpatie. Ačiū tau, brangi Dieve. Ačiū tau, brangi šventoji dvasia. Dieve, mes neturim kur eiti. Mes neturim kur eiti. Tu turi gyvenimo amžinojo žodžius. Mes tikėjome ir pažinome, kad tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Viešpatie, būk su mumis. Būk su mumis, Dieve. Mylim tave, išpažįstam, kad tu esi mūsų Viešpats, tu esi mūsų gelbėtojas. Tu esi tas, kurį mes tikėjome. Ir ką šitas pasaulis bekalbėtų, ką šitas pasaulis betaukštų. Viešpatie, mes žinome, į ką mes tikėjome. Mes nenorim palikti tavęs ir nepaliksim tavęs. Mes nenorim atsitraukti, mes apsisprendę sekti tavim. Mes mylim tave, mes laukiam tavęs, mes norim būti su tavim visą amžinybę. Jėzaus Kristaus vardu. Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. Ačiū Jums už šitą puikus Dievo žodžius. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, mano stiprybė ir gyvenimo esmė. Teisina
Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, mano stiprybė ir gyvenimo esmė. Jis nuplauna mano kaltę, mano nuodėmę, jis išteisina mane, paragino garbė. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo žodžiu krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, kaina sumokėta, kaltė išpirkta. Aš dėkoju, mano Jėzau, tau dėkoju, tu savo brangiu krauju pašventinai mane. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Tavo kraujas, Jėzus šventas tavo kraujas, kaina sumokėta, kaltė išpirkta. Aš dėkoju, mano Jėzau, tau dėkoju, tu savo brangiu krauju išteisinai mane. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Šventas tu, o viešpatie, šlovė tau tekyla, per amžius garbė, avinėliui. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei man kelią pas tėvą. Su savo krauju tu įžengei, o Jėzau prie sosto, atvėrei